Savo erdvės mieste vis dar neturi jaunieji ekstremalaus sporto mėgėjai. Atnaujindama kultūros ir poilsio parką, Panevėžio miesto savivaldybė žadėjo, kad išmontuotos senosios nesaugios aikštelės vietoje atsiras nauja ir šiuolaikiška. Tačiau iki šiol to nepadarė. Dar viena idėja buvo aikštelė įrengti Taikos alėjos pušinėlyje. Darbai nepasistumėjo ir ten, todėl jaunimui tenka važinėti šaligatviais, gatvėmis, lygia danga turinčioje Laisvės aikštėje ar važiuoti į Vilžį. Nesulaukė miesto valdžios dėmesio vaikinai, inicijavo peticiją, kurią nori priminti duotus pažadus ir atkreipti dėmesį į problemą. Šiuo metu intensyviai renkami parašai. Daug parašų gaunam ir ta peticija kaip ir nori pasakyti, kad mums tas sportas rūpi ir ne mums vieniem keliam vaikam, bet ir daug žmonių, kad tas sportas yra reikalingas ir nereikia, kad jį tiesiog numestų, tai po to pastatysim vėliau ir taip ir gausis. Noriu tiesiog pasakyti savivaldybei Panevėžio, kad mums rūpi ekstremaliai sportai. Penktam pagal dydį ir apie savo atsinaujinimą nuolat skelbiančiam Lietuvos miestui, ekstremalaus sporto aikštelė tiesiog būtina. Tuo įsitikinęs jau 14 metų patirtį turintis sporto entuziastas Martynas Kazlauskas. Didieji miestai turi po kelis skate parkus. Tai pagal mūsų miesto dydį irgi nesupykčiau, jeigu būtų ir pora vietų, kur galima būtų kažką panašaus daryti. O šiaip Lietuvoje apskritai yra virš 70, man atrodo, skate parko šiuo metu. Ir patys mažiausiai miesteliai, ta pati Ramygala turi rampą pasistatę kaimynai mūsų. Tai, nu, tikrai, mūsų dydžio miestui yra privaloma tokia ekstremalaus sporto aikštelė. Šių metų sausio mėnesį Panevėžio miesto savivaldybė paskelbė, kad gauna 1/4 milijono ES investicijų miesto jaunimo užimtumui. Už šias lėšas planuota kultūros ir poilsio parke įrengti naują ekstremalaus sporto aikštelę. Taikos alėjos pušinėlyje dvi BMX dviračių trasas, tačiau per metus žodžiai darbais netapo. Pasak savivaldybės atstovų, lėšos gautos per Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos programą. Viena jos ypatybių itin ilgai derinami dokumentai, tačiau šiuo atveju koja pakišo ir politinė situacija Baltarusijoje. Šiai dienai, atsižvelgiant į tai, kad Baltarusijos Respublikoje yra susiklosčiusi tokia politinė situacija ir atsižvelgiant į tai, kad Seimas priėmė rezoliuciją dėl padėties Baltarusijos Respublikoje po suklastotų prezidento rinkimų, šiai dienai yra laikinai sustabdyti šitos programos mokėjimai, yra kreiptas į Europos komisiją dėl programos tolesnio įgyvendinimo ir rekomendacijų ir galimybės panaudoti lėšas. Tai šiai dienai kol kas situacija yra neaiški. Žinome, kad vidaus reikalų ministerija kreipėsi Europos komisiją dėl tolimesnių veiksmų ir kad informacija turėtų būti pateikta iki metų pabaigos, tai yra iki gruodžio 31 dienos. Jeigu ir paaiškės, kad programos lėšų naudoti negalima, savivaldybė tvirtina planų įrengti aikštelę neatsisakantį. Tam ieškos kitų finansavimo šaltinių arba numatys lėšų miesto biudžete. Tačiau kada turėtų prasidėti statybos, taip ir lieka neaišku. Tuo tarpu jaunimo peticijos autoriai jau surinko kelis šimtus parašų ir planuoja susitikimą su savivaldybės atstovais.